jeigu ką nors klausimas. Čia ką atėčiau, tai būtų aikščio ir palio. Čia senoviškas gyvenimas, tikrai atėčiau. Bet tam šuo į galvą, pavyzdžiui, nedaro šimtėti šitų. Tai ko to buvo, staro tą gal kritį. Bet savo prasme, čia pagal ne. Ai. Taip, galim būti. Čia man patokia, labai neįprasta. Kas tai? Čiašo. Žinote, čia nežinau. Iš tikrųjų nežinau, kad jūs visą klausimus. Galima stebėti.